dėl nužudymo. Tai jokių būdų tai nereiškia, kad mes vėl perkvalifikavom tyrimą, sakysim, dėl mirties aplinkybių ir ten kažkokį procesinį sprendimą dėl to padarėm. Jeigu mano sprendimas bus panaikintas, tai panaikintas byloje dėl tyčinio nužudymo. Tai yra byla toliau tokiam statuse jinai ir bus. Ir toliau bus tyrimo. Kaip nužudymas. Tai vat norėjau irgi, nes kai kur mačiau, kad ar prokuratūra perkvalifikavo, ar konstatavo, reiškia, kažkokius tai nelaimingus atsitikimus, dar kažką.